naujo, bet... O koks šiandien yra renginys be apart kūrybinių dirbtuvių inicijuotas? Tai šiandien yra toks maišytas renginys iš tikrųjų, nes mūsų nauji draugai Urban Camping sugalvojo tokią idėją tokių mini stovyklaviečių, piknikų skirtingose Vilniaus rajonuose ir pasirinko irgi Pilaitę. Tai va būtent jų dalis yra piknikas ir būtent maisto furgonai, kurie šiandien bus 2. Galėsit paragauti vegetariško, veganiško maisto ir greitojo maisto. Viršuje pastato vyks kūrybinės marškinėlių puošimo dirbtuvės, tai vaikai ir suaugę galės atnešti savo tamsius marškinėlius ir papuošti jas šviesą atspindinčiais dažais. Kodėl būtent šviesą atspindinčiais, nes būtent surinkti pinigėliai renkami už tas dirbtuves bus skirti tam Be-Positive festivaliui ir jo įgyvendinimui. Ir čia yra blusturgis, tai dažnai yra organizuojamas Pilaitiškiams tiesiog. Dažnai, kai visi žinom, susikaupia visokių daiktelių, kurie bulkas pipirsi, tai mes sudarom tokią progą pasidalinti, pasimainyti ir išsipirkti. Ir susipažinti be abejo, nes tikrai ateina daug žmonių, susipažįsta, pabendrauja ir po to eini Pilaitę ir matai vis daugiau naujų pažįstamų veidų. O sakykite, šito renginio idėja iš kur ji yra kilusi? Būtent šiandieninio. Tai šiandieninio idėja kilo būtent, pradininkai buvo Urban Camping, kurie pasiūlė pikniką, bet mes prie jų pasakėm, kad galim prie pikniko prisidėti dirbtuvėmis ir galų gale kilo ir ta pati blusturgio idėja, nes geras oras, kodėl naudingo su maloniu dalykais kartu nesumaišyti ir neapjungti jų. Tai dėl to toks 3 etapų, 3 skirtingų, nes vieni eis į blusturgį, užeis pavalgyti, kiti eis pavalgyti, gal užeis į blusturgį, tai mes visas tas galimybės apjungiam į vieną ir tai irgi yra proga mums informuoti apie artėjantį festivalį. Tai vis tik tai yra idėja pareklamuoti būsimą, ar kartu? Ne, pagrindinė yra susitikti, bet dažnai tiesiog žmonės reikia laiko, kad pasiektų informaciją ir dažnai žmonės per vėlai sužino, tai dėl to šiais metais mes gan taip anksti, esant progai, galimybėj prie viso šito renginio norim dar ir informuoti apie festivalį. Nes dažnai žmonės iš tikrųjų Pilaitėj gyvena visur netoli ir nelabai žino mūsų veiklų. O mūsų viena iš pagrindinių veiklų, metų renginių būna tas festivalis. Tai norim supažindinti šitom skrajutėm tiek su Be-Part veikla, tiek su festivaliu, kad tiesiog žmonės, jeigu būtų proga, žinotų į ką kreiptis ir žinotų, kur mes esame, kas mes esame, ką mes jiems galim pasiūlyti. O į šiandieninės renginį viliatės ateis daug pilaitiškių? Aš manau, kad tikrai ateis nemažai, gal ne vienu metu bus pakaitomis, bet tikrai ateis nemažai. Tikrai daug, nuo 6 valandų visi jau bus baigę darbus, sėsis kaip tik, čia puikiai vieta pavakarieniaut bus, tai tikrai, manau, nepraeis pro šoną tie, kurie eis. O pakako jums jėgų paskleist plačiau Pilaitėje? Ar gali ir iš kaimininių mikrorajonų atvažiuoti? Žinoma, galima, bet čia jau asmenų pasirinkimo reikalas. Taip. Čia nėra uždaras renginys, bet yra Pilaitėj, kaip ir Urban Camping organizuos tos piknikus tokiuose priemiesčiuose labiau, ne centre, nes centruose dažnai ir taip būna veiklų. O apie tą įstaigą, ką jūs galėtumėt pasakyti, jinai čia Lietuvos yra? Urban Camping, tai galite pakalbinti tą mergaitę, kur nuėjo su pilka suknele. Tai jinai būtent jų yra atstovė, tai jinai papasakos daugiau ir apie idėją, ir veiklas, ir kitus planus. O gal jūs galėtumėt prisistatyti čia Pilaitės bendruomenės tinklaraštis? Tai aš būčiau Olga Smailienė, aš esu Be-Part kūrybinių dirbtuvių pagalbininkė ir aktyvi veikėja. Tai ačiū Jums už paaiškinimus. Sėkmės. Tai reikia būtinai paragauti jums, bandysim, paragauti, pasėdėti, pasideginti. Mėginsim.